Mūsų kūrybinė brigada, režisierius Stasys Baublys, video operatoriai Edgaras Kasnevičius, Rimvydas Alenskas, Remigijus Velickai ir Eugenijus Naikelis, garso režisierius Laurynas Baublys ir komentatorius Kostas Kynas. Vėl jūs kviečia į Sūduvos stadioną, kur ką tik prasidėjo UEFA taurės turnyro pirmojo atrankinio etapo rungtynių antrasis kėlinys tarp Marijampolės Sūduvos ir Velso Rail miesto to paties pavadinimo klubo komandų. Pirmąjį kėlinį Sūduva laimėjo rezultatu 2-0. 18 minutę tiksliai 11 metrų baudinį realizavo Darius Maciulevičius. 26 minutę Tomas Mitkuckis pelnė įvartį galvą po pakelto kampinio ir Sūduva rungtyniauja šviesia uniforma, balta uniforma, velsiečiai dėvi raudoną uniformą. Reikia pasakyti, kad Sūduva visą laiką pirmajame kėlinyje turėjo iniciatyvą ir galėjo pelnyti dar bent porą įvarčių. Tuo tarpu Velso futbolininkai nesukūrė praktiškai jokios progos prie Sūduvos vartų. Velso futbolo komanda tokios sudėties rungtynė antrajame kėlinyje. Vartininkas Paulas Vitfeldas, gynė Markas Pauelas, trečiasis numeris Stuartas Greifsas, penktasis Džordžas Varanas, Padimanskas įsijungė į žaidimą ir siunčia į priekį Besikas Čikladzį kamuolį, ten Otavio Braga ir Aleksandras Abramenka. Pirmajame kėlinyje rungtyniavo Timas Edvardsas, komandos veteranas, iki po traumos pakeitė 14-asis Aleksas Hėjus. Dar gynimo linijoje matome 22-ąjį numerį Džeimsą Prevertoną. Saugai 4-as Markas Konolis, 10-as Konolas Murta, 24-asis Garetas Vilsonas ir du puolėjai 8-asis Endis Moranas ir 9-asis Lee Huntas. Komandą treniruoja Loris McVinesas, asistentas Kevinas Werneris. Marijampolės Sūduva vartuose Gytis Padimanskas, gynimo linija antras numeris Gvidas Grigas, ketvirtasis Giedrius Klevinskas, penktasis Tomas Mikuckis, keturioliktasis David Čikladzė saugai, Tomas Miklinevičius septintasis numeris, pirmajame kėlinyje rungtyniavo Nerijus Mačiulis, antrajame jį pakeitė Besikas Čikladzė, 24-asis. 15-asis Darius Maciulevičius, 17-asis Andrius Urpšys ir priekyje du puolėjai Aleksandras Abramenka, 25-asis numeris, 11-asis Otavio Braga, komandą treniruoja Algimantas Gabrys, jo asistentas Saulius Stankūnas. Velso futbolininkai aktyviai pradėjo antrąjį kėlinį, lankosi nuolat Sūduvos aikštės pusėje, pavojinga ir vos nepavyko sušvelninti rezultato. Maždaug iš 9 metrų smūgiavo varžovai ir laimė, kad kamuolys praskriejo pro pat dešinį virpstą. Smūgiavo 14-asis numeris Aleksas Hėjus. Antrajame kėlinyje prie manęs prisijungė ir Sūduvos klubo atstovas spaudai Arūnas Reinikis, kuris svečiavosi Velse prieš 2 savaites, matė pirmasis rungtynes, kurios pasibaigė 0-0. Na ir Arūnai, tau įspūdžia apie pirmasis rungtynes, apie mūsų varžovus Velso komandą. Labai diena visiems, malonu, istorinis įvykis Marijampolėje, pirmos tarptautinės Europos taurės rungtynės Marijampolėje, visus sveikinu. Taip, teko man dalyvauti išvykoje į Velsą ir stebėti rungtynės Velse. Aišku, rungtynės buvo truputį kitokio pobūdžio, velsiečiai stengiasi bet kokią kainą pelnyti įvartį, bet mūsų komanda tikrai pakankamai normaliai ir taktiškai gynėsi pradžioje pirmo kėlinio. Abi komandos tikrinosi vieną kitą prieš, nes nepažįsta viena kitos ir pirmo kelnio antroji pusė į Sūduvą buvo perimus iniciatyvą, tikrai sukūrė nemažai progų prie velsiečių varto ir pirmasis kelinys baigėsi 0-0, nors Sūduva turėjo keletą tikrai dėkingų progų. Antrajame kelinyje įvyko keitimas, vietoj Vido Adomaičio buvo įėjo Darius Maciulevičius po jo pasirodymo aikštėje, tikrai buvo sukurti tikrai du pavojingi momentai, kurių smaigaliai atsidūrė Nerijus Mačiulis.
viename iš epizodų jis atsidūrė vienas prieš vieną prieš vartininką, dėja nepavyko Nerijui Mačiuliui pelnyti įvarčio, bet po to rungtynės pakankamai vyko pakankamai lygiai, sakykime taip, pabaigoje antro kėlinio, aišku, Velsiečiai bet kokią kainą stengiasi įmušti įvartį, užgulė šiek tiek Sūduvos vartus, bet mūsų gynyba tikrai gerai sužaidė tose rungtynėse, atlaikė Velsiečių spaudimą ir rezultatas 0-0 tenkino Sūduvą ir su didelė viltim, kaip sakoma, sulaukime šios dienos rungtynio ir matome tikrai geras futbolas, Sūduva demonstruoja tikrai neblogą žaidimą ir tikrai matosi, kad Velsiečiai nėra tokie jau baisus, net galbūt galima būtų tai pasakyti, ne ta komanda, kurios negalima nugalėti. Mes prisimename, kad pernai Rail futbolininkai svečiavosi Klaipėdoje, taip pat žaidė su Klaipėdos Atlantu, būtent šio turnyro etape. Tuomet savo aikštėje klaipėdiečiai buvo įveikti 2-1, Velso futbolininkai laimėjo, nors Klaipėdoje pergalė iškovojo 3-2 Atlanto futbolininkai, tačiau pagal pelnytus įvarčius varžovų aikštėje į tolimesnį etapą būtent iškopė šiandieniniai Sūduvos varžovai. Na, prisimename ir kuriozą Klaipėdoje, kada komandos treneris susimušė su vartininku, o čia jau Abramenka bando atakuoti, imti negalima kamuolį į ranką. Vartininkas įsiunčia Paulas Vitfeldas į priekį ir Andrius Urbšys žaidžia su Maciulevičium, dar kartą Urbšys pajungia į ataką Miklinevičių, kuris kovodamas dėl kamuolio stumteli varžovą, tad vėl žaidimas vyksta aikštės viduryje. Šiek tiek apie patį Rail klubą ir galbūt šiek tiek apie miestą, iš kurio atstovai čia šiandien žaidžia Sūduvos stadione. Miestas gyventojų turi 27 tūkstančius, kurortinis miestas prie Airijos jūros. Klubo istorija siekia 140 metų, bet didžiausi pasiekimai jo buvo 2004 metais. Klubas laimėjo viską, ką galima buvo laimėti Velse, tai yra ir Velso taurė, ir Velso čempionatą, bet patekė į Europos taurės turnyro atrankos etapus į čempionų lygą, jie pirmame etape labai buvo skaudžiai nubausti mūsų kaimynų Latvijų komandos Rygos Konto. Rungtynės Velse baigėsi 3-1, Latvijoje 4-0, taip kad Velsiečiai patyrė tikrai triuškinančius pralaimėjimus. Kaip Kostas minėjo, po to sekančiais metais Velsiečiai žaidė su Atlantu, išėjo į sekantį etapą, bet irgi antrame etape taipogi iškrito iš UEFA taurės turnyro. Šiaip komanda nėra profesionali, yra pusiau profesionali komanda. Daugelis iš šitų žaidėjų, kuriuos matome aikštėje, yra dirbantys žmonės, treniruojasi 2-3 kartus savaitėje ir žaidžia rungtynes. Šitoje komandoje yra tikri 4 velsiečiai, vienas airis ir visi kiti likusieji žaidėjai yra iš Anglijos, iš Manchesterio, iš Liverpoolio. Tokia gana rinktinė komanda. Labai klubas turėjo tikrai pakankamai daug rėmėjų, kaip minėjo vienas jų spaudos atstovo, didžiausio Velso laikraščio korespondentas, klubą remia 4 Velso milijonieriai, bet ir matome pavojingas momentas prie Sūduvos futbolininkus. Iš maždaug 7 metrų nuotolių nesugebėjo varžovai atsidūrė prieš vartininką Gytį Dimanską realizuoti 100% progos. Tai ko gero antroji proga, kurią Velso futbolininkai sukūrė šios dienos rungtynėse. Laimė kamuolys praskriejo pro pat skersinį. Jau aš norėjau sakyti, kad sušvelnėjo rezultatas, bet šį kartą sportinė sėkmė buvo palanki Sūduvos futbolininkams. Ir aš nežinau, ką dabar galvoja tas Velso futbolininkas, kuris smūgiavo į vartus iš tokios pozicijos. Tai buvo 9 numeris Ly Hantas. Velso futbolininkai perėmė iniciatyvą, toliau atakuoja, pažiūrėkim, kuo baigsi ši ataka. Markas Konolis kelia kamuolį iš dešinio krašto, jam bando trukdyti Darius Maciulevičius. Matau 6 varžovų žaidėjai, 7 net Sūduvos baudos aikštelėje arba jos prieigose. Tik 2 gynėjai saugo Otavijo Pragą likusį prie vidurio linijos.
ir Dariui Masiulevičiui rodoma geltona kortelė, kadangi jis nepasitraukė į nurodytą 9 metrų nuotolį. Teisėjas iš Juodkalnijos Goranas Michaljevičius šiandien nejuokauja, jeigu tik tai grubiau pažeidžia žaidėjų taisyklės arba nepaklūsta joms, iš karto yra baudžiami geltonomis kortelėmis. Labai profesionaliai vadovauja šiom rungtynėm. Pavojinga dar kartą, Velso futbolininkai turėjo galimybę sušvelninti rezultatą, bet šį kartą netiksliai smūgiavo iš labai arti, iš 3 metrų, kamuolys atšoko nuo žaliosios vejos ir perfiltas buvo per vartų smūgis nuo Gyčio Padimansko vartų. Kaip tik būtent žurnalistai, Velso žurnalistai pažymėjo tai, kad Li Hantas, apie kurį dabar Kostas kalbėjo, būtent jisai yra vienas pajungiausių Velso komandos žaidėjų ir būtent jie pabrėžė, kad jis gali daug pridaryti bėdos Sūduvos komandai. Kaip ir matėme šiame epizode, Li Hantas tikrai turėjo dėkingą progą pelnyti, sušvelninti rezultatą, bet pasisekė, sakykime, šiuo momentu Sūduvai. Apskritai matome nemažai, nu, pakankamai, sakykime, ten 30-40 fanų atvyko iš Velso, visas miestelis palaiko šitą komandą, atvyko į šiandienį Marijampolę, netgi Velso parlamento narė, moteris stebėti šių rungtynių, yra didžiulė Vyl komandos fanė ir palaiko komandą jau daug metų, serga už tą komandą. Taip, kad nemaža tikrai delegacija atvyko iš Rylo komandos, labai nuoširdžiai bendravom su Rylo komandos atstovais. Jie patenkinti priėmimo Lietuvoje ir tikrai mes buvom, Sūduva tikrai buvo neblogai priimta ir Velse. Taip, kad susiklosti labai draugiški santykiai ir manau, kad jie galbūt ir išliks ir ateityje. Rylo komanda nėra tokio aukšto pajėgumo. Jų čempionatas prasidės rugpjūčio 19 dieną, dabar pertrauka Velso čempionate ir kol kas, apklausiant apie planus, Rylo komandos labai sudėtinga atsakyti, žurnalistai galėjo ką nors pasakyti. Jie pažymėjo vieną dalyką, kad gali įtakos jų žaidimui padaryti oro sąlygos, kurios tikrai yra labai karštas oras, lyginant su tom oro sąlygom, kurios buvo Velse, ir galbūt šiek tiek ir daro įtaką šios dienos rungtynėm, būtent oro sąlygos karštis gal atsiliepė velsiečių komandos žaidimui. Bet manau, kad Sūduva tikrai turėtų šios dienos rungtynėse pademonstruoti tikrai gerą žaidimą ir tą jinai ir daro. Ir manau, kad rezultatas tikrai bus teigiamas ir Sūduva išeis į sekantį etapą. Lieka žaisti dar pusė valandos, 31 minutį tiksliau, 2-0 pirmauja Sūduva. Ir pirmosios antrojo kėlinio pradžia tikrai priklauso Velso futbolininkams, kurie buvo sukūrę bent porą progų, galėjo sušvelninti rezultatą. Bet dabar jau jų atakų škvalas aprimo, Sūduva vėl lygina rezultatą, neskuba, šiek tiek ir stabdo varžovų atakas, būtent ilgiau palaikydami kamuolį, ilgiau išmuždami jį, kaip ir dabar. Siunčiamas kamuolys Otavio Bragai, čia dėl jo kovoja. Nieks nekovoja, kadangi kamuolys skrieja į bėgimo taką. Užribį išmes varžovai, Markas Pauelas tai padarys iš dešinio krašto. Laukia atsidengiant savo komandos draugų. Ir tenka grįžti atgal, Žoržas Horanas gražina vartininkui Paului Vitfeldui ir kamuolys jau skrieja vėl į Sūduvos aikštės pusę. O tenai Giedrius Klevinskas vienas, jisai gali ilgiau palaikyti kamuolį, kol žaidimas aikštės viduryje. Rūnai pratęs savo įspūdžius. Norėčiau pažymėti tai, kad šios rungtynės tikrai kelia nemažą susidomėjimą ir Lietuvoje, ir Velse. Atvyko į Marijampolę 3 spaudos atstovai iš Velso, 3 laikraščių atstovai,
didžiausio Velsio laikraščio Daily Post du žurnalistai ir vieno didžiausio sporto laikraščio Velsio žurnalistas atvyko ir taip pat vyksta tiesioginė transliacija, radio transliacija į Velsą. Be to didžiulis susidomėjimas šiomis rungtynėmis yra ir Lietuvoje, ir didėjo Lietuvos dienraščiai, ir Lietuvos rytas Respublika, ir Lietuvos žinios atstovaujami šios dienos rungtynėse. Didėjo, sakykime, populiariausi internetiniai portalai, tai yra Įvartis LT, Eurofutbolas, jau nekalbu apie vietinę spaudą Suvalkietį, Savaitę ir Marijampolės laikraštį, visi domisi šiomis rungtynėmis ir manau tikrai bus tikrai plačiai nušviesta šios dienos rungtynės. Apie rungtynės Velse buvo tikrai visi laikraščiai, visi Velsio laikraščiai parašė didžiulius straipsnius su daug nuotraukų ir tikrai buvo labai plačiai nušviestos tos rungtynės ir aišku pagrindinis akcentas buvo tai, kad Rylas dar turi viltį šios dienos rungtynės išėti į sekantį etapą, bet kol kas jiems rungtynės klostosi nelabai sėkmingai. Karolis Jasaitis išeina į aikštę, jisai keičias 11 numerį Otavio Braga, kurį audringais plojimais palydė žiūrovai. Otavio Braga gavo traumą, pirmam kilnį jam buvo prakirstas antakis, subintuota galva ir treneris Algimantas Gabrys meta į aikštę. Naujas jėgas Karolis Jasaitis pakeis mūsų polėje. Rezultatas 2-0 sužaista antrajame kilnie 16 minučių. Sūduva sėkmingai apsigynė, atlaikė tą kuškvalą ir dabar pati pereina į puolimą, išlygino žaidimą, vis dažniau eina į priekį, Maciulevičius atkovojo kamuolį, Urpšys, Abramenko Urpšys, pavojinga besikašiklazį, prašau, perdavimu ir netikslus perdavimas, Karoliui Jasaičiui skriejo kamuolys už baudos aikštelės linijos, bet gynėjai buvo greitesni, perėmė kamuolį ir dabar greita kontrataka, tas pas Lygantas kairių kraštų. Atskuba į pagalbą 10 numeris Konalas Murta. Pavojingas smūgis į vartus ir Davidas Šiklazė atmuša kamuolį. Dar vienas perdavimas į vartininko aikštelę, netikslus. Ir Gytis Padimanskas specialiai išleidžia kamuolį iš galinės linijos. Smūgis nuo Sauduvos vartų ir galima šiek tiek atsikvėpti. Grįžtant prie rungtynių, kurios vyko Velse, būtų galima išskirti keletą Sūduvos žaidėjų, kurie tikrai pademonstravo gerą žaidimą tos dienos rungtynėse. Tai yra Gvidas Grigas tikrai demonstravo labai gerą žaidimą tose rungtynėse. Tradiciškai Davidas Šiklazė labai gerai gynėsi. Aišku, šios dienos rungtynėse mes nematome Dariaus Vildžio, kuris yra traumuotas, bet Velso rungtynėse jisai tikrai labai gerai vadovavo gynybos grandžiai ir manau, kad tai ir lėmė tos dienos rungtynių rezultatą, kadangi tai yra 0-0, tikrai dėkingas rezultatas buvo Sūduvai. Keitimas į aikštę išeis 11 numeris Kristoferis Šarpas, jis keičia taip kažką iš puolimo grandies, reiškia vėl su futbolininkai stiprina puolimo grandį. Lyhantą keičia treneris, gal supykęs, kad jis neišnaudojo keletą progų, galbūt šis futbolininkas atidavė pernelyg daug jėgų, o ten priekyje Abramenka bando kovoti su trimginės, nepasiseka ir iš karto kamuolys siunčiamas į priekį, bet netiksliai užribį išmes Sūduvos futbolininkai Davidas Šiklazė, Mikuckis į dešinį kraštą, kur visiškai laisvas Giedrius Klevinskas ir dabar Sūduva rengia ataką jau dešiniu kraštu. Miklinevičius nesuprato vienas kito, Andrius Urpšys ir Miklinevičius, bet Abramenka nenurimsta, skuba į priekį, kovoja dėl kamuolių, neleidžia laisvai smūgiuoti ir kova prie vidurio linijos, kuri baigėsi užribiu, išmeta Velso futbolininkai. Kalbantys su Velso žurnalistais, jie pažymėjo tai, kad rydienos laikraščiuose, didžiausiame Velso laikraštėje bus 3 puslapiai apie šios dienos rungtynės. Didžiulis susidomėjimas šios dienos rungtynėmis Velse ir apskaitai Jungtinės karalystės, sakykime taip, šalyse. Aišku, ten nemažai mūsų lietuvių,
Seka įvykius apie rungtynę eigą Sūduvos internetinėme portale www.fksūduva.lt ir tikrai didžiulis apsilankymas mūsų internetinėme puslapyje ir manau, kad tikrai bus labai teigiamai nušviesta ir Lietuvos spaudoje šios dienos rungtynėse, nes tikrai Sūduva šiandien demonstruoja tikrai gerą žaidimą, pavojingas momentas kaip tik prie Velsiečių vartų. Kol kas tikrai Sūduva sėkmingai žaidžia šios dienos rungtynėse, atakuoja ir manau, kad pavojingas momentas prie Velsiečių vartų. Aleksandras Abramenko ir 25-asis numeris dėja nesugebėjo nukreipti kamuolio į vartus. Aišku, didelė gausa žiūrovų, didelis palaikymas šios dienos rungtynėse irgi daro savo komandai, Sūduvos komandai labai smagu žaisti prie pilnų tribūnų ir tikrai manau, kad visi tikrai patenkinti šios dienos rungtynėmis, gražių futbolų ir tai istorinis įvykis Marijampolėje, pirmos UEFA taurės turnyro rungtynės Marijampolėje, tai yra ir įvertinimas galų gale ir stadiono būklės ir visų atliktų darbų prieš šias rungtynės. O ten prie vartų susidūrė Gytis Padimanskas su varžovų komandos polėjui buvo užfiksuotas vartininkų užpuolimas, pats labiau susižeidė negu mūsų vartininkas laimėj, Gytis vaikšto truputį toliau, o prie vartininkų aikštelėje, vienas iš Velso komandos žaidėjų, kuriam būtina suteikti pagalbą. Į aikštę turi būti leidžiami gydytojai. Teisėjas kol kas nenusprendžia, ar tai daryti. O tuo metu pasinaudodami pauzę prie netoli atsarginių suolelių įsirikiuoja žaidėjai, prašydami po puodelį atsigaivinti. Prisiminant rungtynės Velse, buvo panašus epizodas irgi rungtynių pabaigoje, kaip Velso puolėjas labai grubiai atakavo mūsų vartininką Gytį Padimanską. Čia kažkas panašaus įvyko ir šitame epizode. Gyčiui Velse buvo prakirstas antakis ir labai rimta buvo trauma, bet Gytis didvyriškai, sakykime taip, nugalėjo skausmą ir žaidė iki galo. Po rungtynių, bet teisėjas tuo momentu nefiksavo pražangos Velso puolėjui ir po rungtynių priėjęs prie Gyčio Padimansko atsiprašė, pabandė jam įteikti netgi Fire Place ženkliuką, bet Gytis nenorėjo jo priimti, kadangi jautėsi šiek tiek nuskriaustas tame epizode, kai buvo tikrai atakuotas Velso puolėjui. Na, teisėjas negali priprašyti žaidėjų gavusių traumą, kad jis atsigultų ant neštų, kad būtų galima už aikštės ribų jam suteikti pagalbą ir tęsti rungtynes. Treneris Algimantas Gabrys pasitarė su savo žaidėjais ir visi Sūduvos futbolininkai dabar grįžta į savo baudos aikštelę. O Velso žaidėjai matyti tikrai, jiems nelabai priimtinas klimatas Lietuvoje, pernelyg karšta ir stabdymų buvo tikrai daug, traumos, pražangos, štai ir dabar bent 3 minučių suteikiama pagalba varžovų komandos žaidėjui prie Sūduvos vartų, matyti trauma rimta, tikrai susidūrimas buvo labai grubus, na kągi, Velso futbolininkams nebelieka nieko kito daryti, 0-2, o žaisti belieka tik pusė kėlinio, tad įmušti 2 įvarčius tuo metu, kai Sūduva turi nemažą persvarą, žaidybinę persvarą, teritorinę persvarą, yra tikrai nelengva. Gytis Padimanskas, vartininkas, ramina savo komandos draugus. Na, o teisėjas jau atsitraukė nuo Sūduvos vartų, kadangi žaidėjas paguldytas ant neštų, jis netrukus bus perkeltas už aikštės ribų. Ir smūgis iš Sūduvos baudos aikštelės atsigėrė Velso futbolininkai grįžta į aikštę, o tuo metu greitoji medicinė pagalba skuba prie susižeidusio Velso futbolininko. Teisės rodo, kad reikia keisti žaidėją, kadangi gavęs traumą futbolininkas jau negalės grįžti į aikštę.
tad pamatysime Velso komandoje trečiąjį ir paskutinį keitimą šios dienos rungtynėse. Septintasis numeris išeina aikštelę, Markusas Orlikas. Jis keičia, jeigu neklystų, Kristoferį Šarpą, 11 numerį, kuris gavo traumą. Žaidimą galima tęsti po ilgokos pauzės, maždaug 5 minučių. Sūduva kontroliuoja kamuolį, Klevinskas, varžovas išsmūgiuoja kamuolį į užribį. Kažką bando vėl su futbolininkai aiškinti su teisėju. Nieko ten atsitiko, nieko nebuvo. Urpšys kovai dėl kamuolio ir gynėjai muša į priekį. Gytis Padimanskas turėtų pasimti kamuolį, taip jis ramiai išeina iš vartų, pasitinka kamuolį. O kaip matote, tribūnos pilnutėlės, daug žiūrovų atėjo į šios dienos rungtynės, vis tik susidomėjimas didžiulis. Taigi čia jau yra tikrai aukštas lygis, pirmosios oficialios tarptautinės varžybos, pirmosios UEFA turnyro rungtynės Marijampolės stadione. Tai nenuostabu, kad susidomėjimas didelis, atvažiavo ir man pažįstamų vilkaviškiečių nemažas, susirinko ir kiti futbolo mėgėjai aplinkiniai. Pasižiūrėti, kaip rungtyniavo Sūduvos futbolininkai, mūsų krašto komanda, Sūduvos krašto komanda. Taip, ataka tęsiasi, Maciulevičius jie įsijungia. Jasaitį suranda laisvą, dar kartą Maciulevičius, Jasaitis. Ir siunčiamas kamuolys tauliai atgal Gyčiui Padimanskui. Kadangi buvo susitelkę varžovai savo gynybos linijoje, tai bandoma juos išvilioti, kad būtų galima surengti kontrataką. Miklinevičius bandė kovoti dėl kamuolio, nepasisekė Jasaitis. Gražina atgal Mikuckiui, dar kartą Jasaitis, nuo jo mėgom, neseniai išėjo aikštės šis futbolininkas. Besikas Šiklazį taip pat antrajame kilinė tik atėjęs rungtyniauti ir pagaliau Mikuckis siunčia į priekį. Ten Giedrius Klevinskas, laisvas dešiniam krašte mūsų gynės, labai gražiai pamatė Andrių Urpšį, dėja perdavimas buvo netikslus. Ataka nesibaigė, tiksliau jos užuomazga, Jasaitis. Ilgiau laiko kamuolį, Mikuckis neskubai smūgiuoti į priekį ir kamuolys tiesiai varžovams į kojas ir greita kontrataka. Vėl savo futbolininkai bando įsiveržti į baudos aikštelę, Stuartas Greipsas bandė padaryti, nepasisekė ir dabar jau jų ataka sustingsta prie baudos aikštelės kampo. Vis tik tai tęsiasi ir labai pavojingai atiduotas kamuolys buvo į vartininko aikštelę, dar ataka tęsiasi. Padimanskas ir smūgis į vartus. Laimei pro pat virpsta dar vieną puikiausią galimybę, neišnaudojo Velso futbolininkai. Dar kartą laimei šypsosi Sūduvos komandai. Iš arti, būdamas laisvas, smūgiavo varžovų komandos puolėjas. Ir atrodė, kad kamuolys gali skrieti į vartus, gali pataikyti į jų kairį į kampą. Viskas baigėsi tuo, kad rezultatas nesikeičia. 2-0 pirmąją Sūduvą prieš Velsą. Iki rungtynių pabaigos lieka 16 minučių ir papildomas laikas, kurį paskirs šių rungtynių teisės Goranas Michaljevičius. Davidas Šikladzė, Jasaitis, iš jo atima kamuolį, neleistinai pastumė mūsų komandos saugą varžovai. Ir Sūduva iš karto smūgiuoja, permeta kamuolį į dešinį kraštą, Andrius Urpšys su kamuoliu. Miklinevičius, Maciulevičius, Urpšių išmeta į priekį, nuo šalies nebuvo, išlaukė Andrius. Kol kamuolys bus smūgiuotas jam, tada tik iššoko į priekį. Ir štai gražus perdavimas, Besikas Šikladzė turi galimybę smūgiuoti. Vis tik tai smailas kampas, per nelyg toli kamuolys atiduotas ir varžovai atmuša ataką. Davidas Šikladzė bandė taisyti padėtį ir kamuolys jau prie vidurio linijos, ateina Mikuckis. Į pagalbą Jasaitis ir teisėjas rodo, kad Mikuckį nustūmė septintasis numeris Markusas Orlikas. Taip, tai buvo akivaizdu, kaip tik šalia mūsų praktiškai stalelio viskas vyko. Gerai matysi, kaip Velso futbolininkai prasižengė. Ir dabar Sūduva dar stengiasi palaikyti kamuolį. Gvidas Grigas nueina į dešinį kraštą, kur nėra varžovų.
Tuo metu atsilaisvina Mikuckis, ne vis tik į priekį Jesaičiui. Šis į dešinę Klevinskui, na ir vėl gynėjai lyg per treniruotę perdoda vienas kitam kamuolį, vadinkim, žaidžia su varžovai šuniuką, kada jie priversti dviese, sakysim, prieš keturis žaidėjus bandyti atimti kamuolį, Abramenka priekyje ir dar kartą grubiai žaidžia vėl su futbolininkai. Arūnas Reinikis minėjo, kad tikrai ir prieš dvi savaitės velsė per rungtynės Rail futbolininkai pasižymėjo grubumu ir matėme ir šiandien buvo praskeltas antakis Otavio Bragai, užpuolimas grubus prieš Gytį Padimanską, mūsų vartininką. Abramenka visą laiką stumdo varžovai. Miklinevičius, Grigas, lieka laiko vis mažiau, 15 minučių ir dar kartą už kojų kabina Andrių Urbšį varžovai, Jasaitis prie kamuolio. Na, aišku, žaisdamas grubiai, bandydamas parmušti kiekvienu momentu varžovą, tikrai rezultato neišlyginsi, nesušvelninsi Grigas. Apeina varžovą, laisvas plotas, Miklinevičius. Dešiniam krašte Klevinskas prašo kamuolį, o dabar su judo vėl su futbolininkai pirmajam kėlinį atrodė, tikrai jie labai vangiai ir tikrai netrodė, kad kovoja dėl pergalės, netgi po antro praleistų įvarčio vėl su futbolininkai nesukruto, leido Sūduvai ir toliau atakuoti ir Marijampolės futbolininkai netgi buvo porą kartų arti tikslo. Antrajame kėlinė vaizdas šiek tiek pasikeitė rungtynių, tai yra kėlinio pradžioje Rail futbolininkai daugiau atakavo pavojingai ir turėjo bent trejetą progų rezultatą sušvelninti, bet Sūduva atrėmė atakų škvalą ir dabar jie Saitis. Kaip sakoma, mušk savus, kad svetimi bijotų pataikyti į besikačių klasę, dar bandai Abramenką smūgiuoti ir dabar jau Marijampolės atstovas yra neteisus, o ten jau muštynės Jesaitis ir varžovų, jeigu neklystų, penktasis numeris, teisėjas kviečiasi abu futbolininkus. Geltona kortelė Jesaičiui už susistumdymą, jis trukdė varžovui paimti kamuolį, susistumdė ir teisėjas nubaudė Sūduvos futbolininką geltoną kortelę. Na, karštas vaikinas Karolis Jesaitis. Tai mes pamatėme ir per rungtynės su Atlantu penktadienį, kada dar neišėjęs į aikštę, užsidirbo raudoną kortelę. Na, kągi, jaunas žaidėjas, reikia manyti, kad gyvenimo patirtis atvėsins bereikalingus ginčus su teisėjais, bereikalinga, niekam nereikalinga, nenaudinga elgesį, už kurį skiriamos geltonos arba raudonos kortelės. Čia neteisūs buvo jau Velso futbolininkai prie pat baudos aikštelės. Neskubėdamas kamuolį ruošiasi smūgiuoti Tomas Mikuckis. Žaidžia su Grigu. Jau reikia mušti į priekį, nes varžovų atėjo daugiau. Jesaitis, Mikuckis. Ir štai siunčiamas kamuolys į priekį, ten Abramenka buvo nuo šalė, bet teisėjas šito nefiksavo. Nu, kas atsitiko? Teisėjas parodė, vis tik pamatė, kad Abramenka buvo nuo šalėje, tiesa pavėluotai parodė šį prasižengimą. Man iš karto aš pamačiau, kad maždaug porą metrų buvo Sūduvos puolėjas iššokęs į priekį, bet teisėjas tik vėliau užfiksavo nuošalę. Dabar jau vartininkas Paulas Vitfeldas smūgiuos kamuolį Sūduvos vartų link. Lieka žaisti dar 10 minučių. Jesaitis galva atmuša kamuolį, bet varžovai tęsia ataką, dar kartą Jesaitis ir čia jau pavojingai prasižengia Davidas Šikladzė, maždaug 8 metrai iki baudos aikštelės linijos, tai yra iki vartų apie 24 metrai. Tiesa, gerai, kad ne prieš pat vartus, šiek tiek kampas nemažas. Sūduva rikiuoja sienelę iš 6 žaidėjų. Taip tenka atsitraukti į baudos aikštelę, maždaug 1,5 metro. Taigi iki vartų 23 metrai ir reali proga Rail futbolininkams sušvelninti rezultatą pavojinga. Smūgis. Ir Padimanskas atmuša kamuolį ir įvartis susigrūdime. Įvartis. Nesėkmingai mūsų vartininkas atmušė kamuolį.
ir sunku pasakyti, kuriam žaidėjai bus įskaitytas. Įvartis Padimansko klaida, net mužikamulio vos palieti ir lieka žaisti dar 9 minutės ir kiek teisės dar pridės. Tai yra 81 žaidimo minutė. Kas įmušė įvartį, negaliu pasakyti, kadangi buvo susigrūdimas prie Sūduvos vartų. Ir kągi teks dabar jau atlaikyti vėl su komandos atakų škvalą. 2-1. Tai rezultatas, kuris tenkina Sūduvą ir pragaištingas yra Railio klubui. Siunčiamas kamuolys į priekį Abramenkai. Dabar jau turi sukrusti Sūduvą. Kaip sakoma, prisižaidė, laikė kamuolį savo aikštės pusėje, perdavė vienas kitam. Varžovai išnaudojo klaidą ir dabar jie tęsia savo atakas, sieks rezultatą išlyginti. 2-1. 18 minutę Darius Masiulevičius realizavo 11 metrų baudinį. Įvarčio autorium pripažintas Andis Moranas, 8 numeris. Andis Moranas, kurį Algimantas Gabrys, Marijampolės komandos treneris, pagyrė. Pažymėjau kaip vieną aktyviausių žaidėjų per rungtynės Velse. Jis įskyrė dar 5 numerį Džordžą Horaną gynėją. Dar pažymėjau ir 10 ikoną Lamurtą, būtent tokie žaidėjai, kurie buvo aktyviausi per rungtynės Velse. Šiandien jie irgi sėkmingiausiai žaidė. O dabar stumiamas Aleksandras Abramenkas, Sūduvos puolėjas. Žaidimas persikelia jau į Railio klubo aikštės pusę. Maždaug 32 metrai iki vartų. Esu matęs, kad ir iš tokio nuotolio futbolininkai pelno įvarčius, bet reikia smūgiuoti labai stipriai ir labai tiksliai. Teisėjas prašo, kad varžovai atsitrauktų į 9 metrų nuotolį ir mums belieka pasižiūrėti į varžybų tvarkaraštį. Tikėkimės, kad Sūduva iškops į antrąją etapą. Kas jų varžovai, aišku, mes dar ne... Puikus smūgis, Karolis Jasaitis, tik tai deja per aukštai buvo smūgiuota. Taip, UEFA taurės turnyras bus tęsiamas rugpjūčio mėnesį. Numatyta, kad 10 dieną rugpjūčio ketvirtadienį bus žaidžiamos antrojo kvalifikacinio etapo pirmosios rungtynės. Kas bus Sūduvos varžovais, negalim pasakyti, bus traukiami burtai ir į šį turnyrą prisijungs jau žymiai pajėgesnės komandos iš tų valstybių, kurios yra, turi didesnius reitingus, sakysim, šiuo metinėje futbolo istorijoje. Pražanga prie netoli Sūduvos vartų, smūgiuoja Markas Konolis. Dar kartą kamuolys adresuojamas į baudos aikštelę ir turbūt jau išriedės už galinės linijos, nes vis tik tai atsmūgiuoja ir dabar Sūduva eina į priekį. Na, o Arūnas Reinikis netrukus jums papasakos, kai bus tęsiamas UEFA taurės turnyras. Jeigu šios rungtynės susiklosti Sūduvai sėkmingai, rytoj UEFA būstinėje Neone bus traukiami burtai, jau rytoj traukiami burtai ir Sūduva jau sužinos savo varžovą antrame rate. Aišku, tuo atveju, jeigu Sūduva šios dienos rungtynės susiklosti sėkmingai ir kaip Kostas minėjo, būtent pirmosios antro rato rungtynės, atrankos etapo antro rato rungtynės, būtent vyks rugpjūčio 10 dieną. Neaišku, ar pirmosios rungtynės vyks namuose ar išvykoje ir sužinosime savo varžovus. Aišku, šiame etape jau prisijungs tikrai jau kitos komandos ir gali būti ir Lenkijos, ir Vokietijos, ir Švedijos, jau šiek tiek rimtesnės komandos. Taip kad tikėkime, kad šios dienos rungtynės Sūduvai susiklostys sėkmingai. Kol kas rezultatas 2-1, viskas klostosi pakankamai tikrai gerai. Ir tikėkime, kad Sūduvai išlaikys šį rezultatą ir galbūt gal pavyks ir padidinti, bet matome, velsiečiai užgulė Sūduvos vartus, bando įmušti
bando siekti išlyginamą rezultatų, kas būtų dėkingas rezultatas jiems. 2-2 tai tikrai Sūduvai nedėkingas rezultatas, kadangi svečiai jau būtų įmušę svetimoje aikštėje 2 įvarčius ir pagal to esant rezultatui 2-2 Sūduva iškrenta iš šio turnyro. Taigi tikėkime, kad vis tik Sūduvai pavyks išlaikyti šį rezultatą ir mes Sūduva žais sekančiame UEFA taurės turnyro etape. Sūduva tęsia ataką, Abramenka ir varžovai smūgiuoja kamuolį už aikštės ribų. Manau, kad bus paskirtas kampinis, sunku pasakyti iš šono žiūrint, ar kamuolys skriejo į užribį ar į kampinį, bet teisėjas buvo arčiau ir parodė, kad Sūduva turi galimybę pakelti kampinį, o kaip tik antrasis įvartis ir buvo įmuštas, kada gražiai siūsta kamuolį iš dešinio krašto, jį galvą į vartus nukreipė Tomas Mikuckis. Urpšys. Varžovai atsmūgiuoja, Miklinevičius pasitinka kamuolį, ataka tęsiasi, Miklinevičius muša į vartus, ne visai stipriai ir labai jau netiksliai, kamuolys skrieja gerokai virš vartų į šoną, vartininkas Paulas Vitfeldas skuba pasistatyti kamuolį, skuba įsmūgiuoti atgal link Sūduvos vartų, lieka žaisti 4 minutės ir kokia 5 minučių, manau, pridės teisėjas antrajame kilinė, nes ilgam ir dažnokai buvo stabdomas laikas. Grigas, Jasaitis, į dešinį kraštą, tenai Darius Masiulevičius laukia į kamuolio, pasijungia Andrius Urpšys ir varžovai išmuša kamuolį į bėgimo taką, užribį išmes Sūduva. Aišku, marijampoliečiai neskubės tai padaryti. Norėdami išsaugoti persvara 2-1, kuri atveria kelią į antrąjį atrankinį etapą, o Velso futbolininkai siekia bet kokią kainą išlyginti rezultatą. Dar kartą gražinamas kamuolys Klevinskui. Ir Urpšys prasiveržė dešiniu kraštu, galima skersuoti, taip varžovai nieko nelaukdami likviduoja pavojų, išmuždami kamuolį į kampinį. Na, Sūduva laimėjo dar brangia 1 minutę, iki rungtynių pabaigos lieka žaisti 2 minutės, kol pakels kampinį, kol susirinks į baudos aikštelę, laikrodis suskaičiuos dar kelias dešimtis brangių sekundžių, baudos aikštelėje 4 Sūduvos žaidėjai, atiduotas kamuolys, Maciulevičius bandė atmesti atgal, ten besikas ši klasė buvo netiksliai ir dabar jau varžovai atakuoja, Mikuckis prie kamuolių siunčia į priekį, gražina į varžovą aikštės pusę, Velso futbolininkai vėl nieko nelaukdami, siunčia kamuolį į priekį, Grigas skuba prie kamuolys, kol kas 1, bet varžovai taip pat prie jau pribėga, Miklinevičius nesuprato ir Klevinskas 1-1, varžovai perėmė kamuolį ir kuris dabar siunčiamas į baudos aikštelę, besikas ši klasė. Na, niekaip nepavyksta atmušti kamuolių toliau nuo baudos aikštelės. Išmeta pagaliau besikliučiai klasiai brolis kamuolį ir dabar jau tikriausiai Sūduva sugebės pabėgti į priekį. Taip besikliučiai klasiai, Abramenka greta. Siunčiama į dešinį kraštą, ten Maciulevičius. Išeina į smūgį poziciją, puikus smūgis. Ir vartininkas buvo vietoje, Paulas Vitfeldas. Kartą gelbsi savo komandą nuo įvarčio, gaila nepavyko ši ataka, o smūgis buvo labai gražus ir tikslus, bet dėja vartininkas buvo sėjęs patogią poziciją, Abramenka prieš jį neteisingai žaidžia 4 numeris Markas Konolis, buvo Davidas Šiklazė pasėmęs kamuolį, tas bandė iš jo atimti, teisėjas iš karto užtrukdymą tęsti žaidimą nubaudžia varžovų komandos 4 numerį Marką Konolį ir Sūduva smūgiuos į priekį, Tomas Mikuckis, 2 įvarčio autorius, dar kartą primenu, 11 metrų baudinį 18 minutę uždirbo Andrius Urpšys, tiksliai realizavo
Darius Masiulevičius, o 26 minutę Tomas Mikuckis galvą antrų kartų nukreipė kamuolį į vartus. O štai baigiantis rungtynėm oficialiai 81 minutę varžovų komandos žaidėjas Endis Moranas rezultatą sušvelnino 2-1. Ir paskutinis rungtynių minutės, pagrindinis laikas baigėsi, netrukus teisėjas parodys, kiek dar bus pridėta šiame kėlinyje. Besikas Šiklazė siunčia į priekį į dešinį kraštą, ten skuba Darius Masiulevičius, bet varžovai perima kamuolį ir aštuntasis numeris Endis Moranas organizuoja ataką kairių kraštų, pridėta 5 minutės, taip. 5 minutės, atspėjau pridėtą laiką, smūgiuoja į vartus varžovai ir teisėjas stabdo žaidimą. Prasižengia Velso futbolininkai Sūduvos baudos aikštelės prieigose, praktiškai ant baudos aikštelės linijos. Gytis Padimanskas neskubėdamas statosi kamuolį, 4,5 minutės lieka iki rungtynių pabaigos. Kaip dabar sunkiai jos slenka Sūduvos futbolininkams visiems mūsų klubo gerbėjams. Norisi, kad kuo greičiau baigtųsi rungtynių laikas ir Sūduva iškovotų pergalę, išeitų į sekantį UEFA taurės turnyro etapą. Masiulevičius, varžovas buvo greitesnis, atėmė kamuolį, Masiulevičius tuoj pat atsakė tuo pačiu ir čia netikslus Besiko Šiklazės perdavimas. Velso futbolininkai organizuoja ataką kairių kraštu. Konolas Murta su kamuoliu siunčia į dešinį kraštą Markui Konoliui, jau dabar ir gynė ir saugai. Skuba į baudos aikštelę, nusipjovė į Grigui kamuolys, pavojingai nusipjovė, laimė, kad ne į vartus ir dabar varžovai kels kampinį. Lieka žaisti dar 3,5 minutės, kampinis iš dešinio krašto. Ir ko gero, visi jau dabar Velso futbolininkai eina į priekį. Šalia Masiulevičiaus palieka tik vieną gynėją, tai 14 numerį Aleksą Hėjų. Kampinis ir ko gero, viena iš paskutinių vilčių. Ir Gytis Padimanskas ramiai, užtikrintai sugauna kamuolį. Neteisūs buvo Velso futbolininkai, centriniam skritulyje paskirta pražanga ir dabar Sūduva rengs turbūt vieną paskutinių atakų šios dienos rungtynėse. 2,5 minutės iki finalinio švilpuko, Besikui Čiklazėje atiduotas kamuolys, šis gražiai galvą išmeta Abramenkai ir nuo varžovų kojos kamuolys skrieja už galinės linijos, dar vienas kampinis prie Velso Railio klubo vartų. Dar viena galimybė padidinti rezultatą, bet ne tai svarbiausia. Svarbiausia išsaugoti tegu ir minimalią persvarą, iškovoti pergalę. Andrius Urbšys ateina iš dešinio krašto į kairį ir pakels kampinį. Lieka 2 minutės. Ataka nesibaigia. Ir pagaliau jau įsmūgėjo kamuolį į priekį Velso futbolininkai. Na, toksai padrikas žaidimas, svarbu Sūduvai dabar vėl kontroliuoti kamuolį, ilgiau jį palaikyti, Jasaitis, na, o Velso futbolininkam atrodo, kad kažkas pridėjo daugiau jėgų ir varžovų žaidėjas dar kartą užsidirba geltoną korteliais, nugrebė Sūduvos futbolininką už rankų, o kadangi tai antroji kortelė, Velso komanda pabaigs rungtynes 10. Nepastebėjau, kuris tai numeris. Dabar neskubėdami Sūduvos futbolininkai įsirikiuoja aikštelėje, dar bus keitimas. Aišku, tai toksai strateginis keitimas, taktinis keitimas, į aikštelę išeis Žilienas Kordeiro.
O kol bus pakeisti žaidėjai, jau Sūduva laimės keletą sekundžių. Darių Maciulevičių keičia Žilienas Kordeira. Tai mūsų viena labiausiai prityrusių futbolininkų, kuris pelnė pirmąjį įvartį Sūduvai, tiksliai realizavo 11 metrų baudinį. Darius Maciulevičius iš kitos aikštės pusės neskubėnamas atbėga prie vidurio linijos. Į komandos draugai sveikina visi susirinkę žiūrovai ir jaunasis Žilienas Kordeira, 20-metis futbolininkas iš Brazilijos. Darių Maciulevičių palydė žiūrovai plojimais, dėkoja jam treneris Algimantas Gabrys, o dabar kamuolį kontroliuoja Sūduvos futbolininkai. Miklinevičius siunčia į dešinį kraštą Klevinskui, šis atiduoda Kordeiro. Kordeira suranda laisvą Urpšį, dešinių kraštų ataka prie galinės linijos, ten du gynėjai su puolė atima kamuolį, bet Klevinskas jį pasitinka, abipusiais klaidos, vėl Kordeira turi kamuolį ir jie atbėgęs nustumė varžovas, bandydamas atimti kamuolį kerta per kojas ir skiriama bauda. Man regis, kad jau praėjo ir 5 pridėtos rungtynių minutės. Turėtų nuėdėti finalinis švilpukas. Sunku pasakyti, gal ir prie papildomo laiko dar papildomą minutę pridėjo teisės, kadangi žaidimas irgi buvo stabdomas, keitimas. Labai pavojingas smūgis. Karolis Jasaitis mušė iš dešinio krašto. Toks suktas kamuoliukas lyg tai norėjo iškrėti į devyniukę, bet ir štai tas momentas, kada mes galim pasveikinti Sūduvos komandą su pergale prieš Velso Rail klubą 2-1 ir iškovojusią teisę dalyvauti UEFA taurės turnyro antrajame atrankinėme etape. Istorinis įvykis, pirmosios tarptautinės rungtynės, oficialios rungtynės Marijampolės stadione. Gražus Sūduvos žaidimas. Įveikti Velso bronzos medalių savininkai. Sūduva rugpjūčio 10 dieną pratęs kovas UEFA taurės turnyre. Mes savo reportažą iš Sūduvos stadiono baigėme, rungtynes komentavo Arūnas Reinikis ir Kostas Kynas, laidos režisierius Stasys Baublys. Susitiksime rugpjūčio 2 dieną, kada mes transliuosime Sūduvos susitikimą iš Šilutės. Iki naujų susitikimų. Давай, давай. Давай, давай.